I'll give you a chance to prove that art is worth 50 grams of beans. But be careful. I'm a connoisseur. One false note and you're finished. Autoriai sako, kad filme siekia vienintelės autentikos – emocinės. Bet kaip chronologinė ar geografinė painiava nuvilia tyrinėtojus, taip emocinė galėtų užgauti jautriausius žiūrovus – liudininkus. Jokių būdų tik negalvokit, nepavaizduokit, kad čia, reiškia, buvo toks elgsena tokia lengva, kad daug juokdavo ir daug buvo šposų ir taip toliau. Čia buvo išpjautos valandėlės iš to baisaus gyvenimo. Pavyzdžiui, 20 žmonių guli ant grindų kambarį, taip? Labai sunku išskalti patalinę kokią nors. Visi badauja. Visada, žinai, visi badauja. Ir tu pačiu metu norisi pašokti. Norisi truputį pasijuokti. Norisi užsimiršti. Geto laikais Rachilė Margolis buvo jauna mergina ir bent 6 kartus šiuo kiemeliu ėjo į teatrą žiūrėti spektaklių. Ji dirbo geto bibliotekoje ir gali paliudyti, kad nors filme ir pjesėje susitelkta į teatrą, istoriniame Vilniaus gete įsižiebė plejada kitų kultūros židinių. Itin gausiai lankoma biblioteka, kurioje išduota skaityti apie 400 000 knygų, keli chorai, simfoninis, estradinis ir džiazo orkestrai, muziejus, parodos, literatūros vakarai, minėjimai, veikė švietimo įstaigos, steigėsi net sporto klubai ir vyko varžybos, bet visa tai ir teatras esą nebuvo būdas priešintis, o tik išlikti. Gete buvo žiauru, bet žmonės nenorėjo visą laiką galvoti apie mirtį. Tai buvo neįmanoma tiesiog, nes galima buvo iš proto išeiti. Ir ypač jaunimas svajojo apie ateitį, apie gyvenimą. Ir taip norėjosi truputį užmiršti viską. Užmiršti, kad aplink sienos, kad aplink vartai, kad neišeisi į laisvę. Vilniaus geto nuotraukos yra archyvinė retenybė, o pagrindinio geto teatro fotografijų visai nėra. Vieninteliai to meto tik ne tos pačios trupės atvaizdai saugomi štai čia, Izraelio širdyje Jeruzalėje, kur veikia didžiausias pasaulyje holokausto tyrimo centras Yad Vashemas. Štai taip atrodė hebrajų studijos artistai pjesės Amžinas žydas pastatymo metu. Geto kaliniai su kostiumais grimuoti tarp scenos dekoracijų. Ir jei taip atrodė mažesnio teatro trupė, tai galima įsivaizduoti, kokia buvo pagrindinio. Labiausiai lankydavo tokius spektaklius, tokius revių iš geto gyvenimo, tos šposais, su anekdotais, su dainelėm, parašytus tokius vaidinimus. Kada žmonės galėjo pagalvoti ir apie tą baisę tikrovę iš vienos pusės, o iš kitos pusės pasijuokti, kad čia taip juokingai, gražiai, reiškia, galima pristatyti. Filme Getas greta teatro yra daug kitų lengvai atpažįstamų istorinių epizodų. Bet teatras pelnytai atsidūrė pirmame plane, nes simbolizuoja išlikimo idėją. Žydai nežinia, iš kur randa galių kurti meną, o visagaliai naciai kažkodėl jį toleruoja. Tai sukrečia kiekvieną, nors kiek žinantį apie klaikų holokausto metą. Štai taip nacistinio teroro istorija atspindėta vienoje didžiausių pasaulyje holokausto atminimo ir tyrimo įstaigų – Jungtinių Amerikos valstijų holokausto memorialiniame muziejuje Vašingtone. 1941 m. vasarą prasidėjus Sovietų Sąjungos ir Vokietijos karui, pseudomokslinė rasės gryninimo teorija paremta nacistinė propaganda veikia visų pajėgumų. Taigi užėmė Lietuvą vokiečiai kaip ir kitur iškart suvaržo žydų teisės. Apriboja, kur žydas gali dirbti, kur apsipirkti, kur vaikščioti, pavalgyti ar prisėsti atsipūsti. Ir įsako ant visų drabužių prisisiūti ryškų Dovido žvaigždės formos lopą.
Pirmosiomis nacių okupacijos savaitėmis, birželį, vyksta chaotiški suėmimai ir išpuoliai. Pirmieji pogromai Vilijampolėje ir buvusiame lietūkio garaže Kaune, žudynės fortuose. Vilniuje, Liepa, per dvi savaitės sušaudami 5000 vyrų. Rugpjūtį vyksta masinė rinkliava, vietoje 5 surinkus 4 milijonus rublių, 2 žydų tarybos Judenrato narių egzekucija. Toliau masinis žydų naikinimas. Iki gruodžio Paneriuose naciai ir lietuvių kolaborantai sušaudo per 25 tūkstančių žmonių, tarp jų 11 tūkstančių moterų ir net 5 tūkstančius vaikų. Rugsėjį žydai iš namų išvaromi į getus. Vadinamų akcijų metu ir toliau žūsta tūkstančiai. Kaip ir kituose, Vilniaus gete atsiranda savivaldos požymių – žydų taryba Judenratas ir žydų policija. Bet tai negelbsti. Vienintelė prasmė civiliniai vokiečių administracijai steigti getą – išnaudoti žydų geto kalinių darbo jėgą ir siekti ekonominės naudos. Vienintelė galimybė išgyventi žydų gete – gauti darbo leidimą, vadinamąjį šainą. Galioja taisyklė – gyvena tik šeimos turinčios bent vieną šainą. Be to, gyvena nedidesnės nei 4 asmenų šeimos. Tėvas, motina, 2 vaikai. Visus kitus į Panerius. Tūkstančius vaikų, senių, moterų ir vyrų pražudžiusias vadinamas šainų akcijas be vokiečių ir lietuvių privalo vykdyti ir žydų policija. Filme įsakymas žydų policijos viršininkui istoriškai nuskamba nei laiku, nei vietoje, bet emociškai įtaigiai. Do it, Gents. Neturintieji šainų žmonės lindėjo kaip šis berniukas, palėpėse, rūsiuose ir kitose slėptuvėse vadinamose malinose. Bet malinos būdavo išduodamos, aptinkamos ir kartais sprogdinamos, o iš jų kelias vedė į Lukiškes ir Panerius. Todėl mėgindami legalizuotis, nevedusiai tuokėsi su turinčiais šainą viengungiais, jaunuoliai tapdavo fiktyviais vienvaikių šeimų nariais, daugiavaikės poros savo mažylius atiduodavo bevaikiams ir taip toliau. Filme teisingai leidžiama suprasti, kad Vilniaus geto žydų policijos viršininkas Jakobas Gensas ne tik toleravo, bet ir vykdė tokias gudrybes. Buvo aiškiai, kaip sako, mutter, father, kind, kind. Ir šito negalima buvo išvengti. Tai per visą geto laikotarpį tėvas stengiasi prirašyti ar tai žmona prie vyro, ar tai vyra prie žmonos. Ir kuomet buvo ta žiauri akcija, tai tėvas žiūrėjo, kad nepraeitų nei viena šeima su vienu vaiku, kad būtinai iš kažkur tai paimti antrą vaiką, kad būtų visos šeimos pilnai su 2 vaikais. This is your second child. Keep an eye on him. If you lose him, you idiot.